Dabdžiukas atėjo laikas technikiniui. Lempas reikia keisti. Priešrūkiniai atvažiuoja iš ebėjaus. Ratus mažesnius. Dėl šnorkelio gal nieko nesakys. Jeigu sakys, tai aš montuosim. Galinis bamperis toks pavargęs. Čia suskylės. Čia gavo. Trūko. Virvė gervės. Pasižiūrėjau ebėjui. Už 50 pinigų atvažiavo toks bamperis. Galinis. Idealaus nereikėjo. Bet pasirodo dar ir jisai dar visas tvarkingas. Dar čia kažkas parktronikus buvo įsidėjęs. Vienoje vietoje tik tai sutrūkė lapėt. Čia špaklius ir stiklo audinys. Arba galime dar nupjauti biškį. Žiūrėsim pagal nuotaiką. Reikia sušveisti visą, nugruntuoti ir nupūsti raptorium. Nuputėm su gruntu. Čia paprastas. Už 3 eurus. 400 ml. Kaip ir nereikia gruntuoti, sakė. Prieš raptorių, bet ne raptorių. Pusim kobra danga. Kadangi 3 eurus kainuoja, tai nepakenks. Truputį geriau laikysis. Grožio nereikia, svarbu, kad važinėjant po miškus taip greit neatsilūptų. Nu ką, kaimo dirbtuvės. Tęsiasi.
gruntas jau uždžiuvo, nupusim su kobra. Labai viskas paprastai, ne raptorius aišku, bet irgi gerai, čia mašiną kažkada pučiau. Tai yra pistoletas, toks paprastas visai degčiukas. Nupusim ir pažiūrėsim. Pūstas. Čia dažytojai reikia būti. Labai čia aš dažau stambiai. Dabar kokios 3 valandos. Va. Čia vakarą išdžiūsiu ir viskas. Rytoj galima jau dėti. Iš viso išėjo 600 kobros, pačios dangos, 200 kietiklio, 800 iš viso. Dengiau kokiais 5 sluoksniais, bet galima buvo ir 2 bumperius išdažyti, bet man dažų negaila. Ir neturėjau ką dažyti iš tikrųjų, paskui jau. Jau jie turbūt nebandžiau iš tikrųjų, bet man atrodo gal ir uždžiūna. Reiks pabandyti, ten dar liko kokių 20 gramų palaikyti, ar jie uždžiūna ar ne.